Gerai, pabandykim nueiti iki perėjos. Esam Vilniaus centre, pačioj Lietuvos, ar ne, širdyje. Aha. Ar pavyks mums pereiti per perėją? Va, čia jau yra nužeminimas, tai aš jau jaučiu, kad čia yra, yra perėja. Nu, tada tokiu atveju, kaip šiuo, jeigu nėra, nėra jokio garsinio signalo, tai tada tiesiog lauki, kol, kol girdi, kad sustojo mašinos ir bandai eiti, arba jeigu būna žmonių šalia, tai jau dažniausiai klausiu arba prašau pagalbos, jeigu yra vat, pakankamai judri gatvė, vat, kaip čia, tai žodžiu, tai va taip. Einam dar truputį į priekį. Ai, va čia yra, jau čia skamba, tai turbūt reiškia, kad galiu eiti per perėją dabar. Tai perinam per pirmin atgal ir jau galėsim grįžti paskui. Mhm. Čia buvo tie rutuliukai. Taip. Va, galėsim kai perėsim. Štai, spėjom. Spėjom. Būna iššūkis spėti? Būna, ypač kur labai trumpai dega šviesoforai, tai tikrai būna iššūkis spėti, tai tada tiesiog eini ir lauki ir tikiesi, kad vairuotojai bus sąmoningi ir nepertrenks. Ir va čia, yra va čia jau yra padaryta labai gerai, nes yra rutuliukai, kurie pažymi, kad čia yra perėja, tai yra labai patogu. Nes jau neregys žino, kad čia yra perėja ir tie rutuliukai tikrai labai padeda susigaudyti. Galėtų aišku būti tie burbuliukai biški arčiau šaligatvio, nes kaip tu sakai, vat, yra nesaugu. Dėl to, kad tu eini, žiūri, kur čia tie burbuliukai ir tu gali net nežinodamas išeiti į gatvę arba iškišti lazdelę ir gali nutikti nelaimė. Va, čia jau yra, čia nežinau, ar čia specialiai padaryta, bet čia jau aš su koja va jaučiu, kad čia yra kita faktūra ir čia, kad kažkas tuoj bus. Tai jau man yra ženklas, kad reikia sustoti ir atkreipti dėmesį. Vedamieji tą kelią yra labai didelis pagalbininkas. O teko susidurti su kurioziniam situacijom, kad nuveda ne ten, kur reikia? Teko. Pavyzdžiui, vieną atvejį atsimenu Šiauliuose, kai buvau, yra Šiaulių specialiojo ugdymo centras ir tenai irgi yra, kaip ir turėtų būti nuo viešojo transporto stotelės iki pastato vedamasis takelis, bet tas vedamasis takelis yra padarytas nelogiškai ir jisai tave išveda į mašino aikštelę. Ir paskui jau jo nėra ir tada taip gaunasi, kad tu pasimeti ir nebežinai kur. Aišku, jeigu turi technologijas, navigacijas ir panašiai, tai tada jau bandai tuo orientuotis. Bet šiaip, jeigu yra daromas taktilinis takas, tai jis turėtų vadovautis logika. Ir aš nelabai suvokiu iš tikrųjų, kam daryti. Ir daryti va taip nelogiškai, na, čia gal dėl pliusiuko, nežinau, bet tokie nelogiški arba vidury kelio pasibaigiantis takai, tai mums tik taip pablogina padėtį. Bet pats Martynai esi linkęs vaikščios vienas. Taip, visur judu savarankiškai, pasitelkiu technologijas, išmaniąsias navigacijas įvairias. Ir jeigu, pažiūrėk, dabar einam tiesiai, ar matai, kad čia yra kliūtis? Dar ne. Dar strengiamės apeiti, bet va, žingsnis į šoną būtų kliūtis. Ir nėra vedimo takelio, galėtume atsitrenkti turbūt, ar ne? Taip, ir tada gali atsitrenkti. Aišku, aš tai judu šiek tiek kitaip iš tikrųjų, nes jeigu neregys, kuris turi tik regėjimų negalę, pas jį yra kitokia lazdelė. Pas jį yra lazdelė baltoji, ta, kuri turi ratuką ir tada tas ratukas jisai padeda neregiui susiorientuoti. Pas mane lazdelė, kadangi man reikia atramos, jinai yra atraminė.
tai žodžiu, tas kliūtis yra pastebėti sunkiau. Bet pavyzdžiui, aš tarkim tos kliūties nematau, bet aš naudojuosi echolokacija, tai yra aš girdžiu, kaip atsimuša garsas į kažkur, tai jeigu pakankamai lietai eisi, tai jau tu išgirsti, kad čia kažkas bus ir tada tiesiog dedi lazdelę į priekį ir pasižiūri, kad čia yra kažkas. Tai čia jau yra man patogu, nes yra pandusas, yra turėklas, į kurį aš galiu įsikabinti, kaip mano, kadangi dvigubai negaliai, tai yra labai, labai patogu, nes aš galiu įsikabinti. Ir vat, štai taip gražiai, saugiai nulipti. Ir tai yra patogu ir vyresnio amžiaus žmonėm. Taip, taip, taip. Ir vaikam, pavyzdžiui. Taip, taip, čia yra universalaus, čia yra universalu. Tai kaip vat, mūsų asociacijos prezidentas sakė, tai kas bus padaryta universaliai, tai tais dalykais galės naudotis visi. Aš noriu visą laiką būti kuo labiau savarankiškas ir, žodžiu, stengiuosi viską daryti pats, dėl to, kad esu įvaldęs programas, tas, kurios man leidžia. Bet yra didelė dalis neregių, kurie naudojasi įvairiais asmeniniais asistentais ir įvairia pagalba. Bet tai nėra būtinybė ir tai... Ir asmeniniais asistentais tikrai naudojasi ne kiekvienas neregys. Ir jeigu miestas pritaikytas, yra daug patogiau būti savarankiškam. Taip, taip. Garsiniai šviesoforai, vedimo takeliai, nuolydžiai, perėjos visos. Jeigu yra padaryta, tai tada negalia praktiškai išnyksta.